Viena gražiausio Advento laiko dainų ir pagal tekstą, ir pagal melodiją yra Bėginėjo povelai. Man yra taip gražu iš tikrųjų ir dabar šiandieną klausant, kad ta kova, ar kovas, ar kova, kaip prabangos, kaip gerovės, toksai ženklas, simbolis. Ir viena gražiausių vyriškų tekstų dainų Bėginėjo povelai. Visada, kai moku šitą dainą, tai vykimas. Kiek graži vyriška svajonė yra, kaip kažkaip pasigendam turbūt tokio vyriško žvilgsnio į moterį, į merginą ir tokios gražios svajonės. Visa daina sukonstruota tariamąją nuosaką, o kad aš pagautų ir ką aš padarytų, viską, kas gražiausia, atiduotų jai. Tai Bėginėjo povelai. Bėginėjo.